suimti Gabrielių Landsbergį. Įsiveržė į TSLKD būstiją, išnuodijamos. Nu, merginos, nuobodu. Tai va, tegul tą kovinį spragylą pamato tie, kurie kūrė Lietuvoje tironiją, ir mes čia vat, neužilgo prieisim, dėl ko mes drįstam tą žodį varto, kad iš tikrųjų jau kai kurie žmonės gali suprast, kad priešintis jau tampa pareiga. Ta klastotė demaskavo Audrius Bačiulis, įėjęs, kaip aš suprantu, į uždarą grupę Laisvės televizijos, kur buvo tariamasi, kaip suklastoti. Ir skirtingai negu nuo anų, jinai nesislapsti ir priėmė iš karto. Bet jis tas daiktas buvo įrašytas jos darbotvarkė. Sužinok, ką jie slepia. Kauno policija buvo toks laskolas. Ir jisai tada tokius f***avičius visus, ką pagaudavo, turėjo gerą. Kada galiojo 122 straipsnis, jeigu žinai. Ne, tai aš pagal numeris. Sovietiniai laikai. Ir jisai turėjo visų sąrašus. Tik žinojau, kad jisai... Buvo toks vienas vyrukas, kuris jam pateikdavo, ką reikia, bet už tai gaudavo savo draugam bylų patvarkyti. Paskui tą vyruką nušovė kažką. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Janutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje, kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Sveiki čia OpTV ir žinoma, čia yra savaitės nesąmonių beprotystės, iš tikrųjų, apžvalga su Kęstučiu Skrebiu teisininku ir manim Rūta Janutienė. Ir kol neprasidėjo, aš tiesiog noriu paprašyti, labai ačiū, kad mano knyga jums patinka, bet būkit geri, vis dėlto parašykit, kur ją siūsti tie, kurie perkat. Ir dabar pradedam. Pradedam nuo orų, žinoma. Ir nuo, tiksliau, nuo mėnulio fazių poveikio žmonėm, kuriuos jūs netyčia išrenkate į Seimą. Žiūrėkim. Nebent mes patys pritartume, bet praeitoj kadencijoj, kad ponas Karbauskis priema sprendimą savo partijoje prieš prokuroro kreipimąsi dėl imuniteto suimti Gabrielių Landsbergį. Įsiveržė į TSLKD būstiją, išnuodijamos ir pasako, kad mes visi esam kriminalai. Tai, na, tai nėra rule of law. Čia yra Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininko žodis. Jisai pasipasako, čia alegorija tokia, kad Karbauskis ateina išnuodyti konservatorių. Nu, pirmiausia, sveiki malonu žiūrovai. Nu, iš tikrųjų, sunku komentuoti, nu, drįsiu savo pasakyti taip, neadekvatau žmogaus neadekvatų pasisakymą. Gal pilnatis veikia, gal pavasaris, nes orai atšyla. Čia pareigūnas, bet... jie yra valstybė. Pirmininko pavado, pirmininkas užsienio reikalų komiteto. Trečias žmogus prie užsienio politikos vairo. Nu, koks vairas tokie ir prie vairo, nu, ką aš galiu pasakyti. Jeigu užsienio reikalų ministeris, visos Lietuvos anūkas ir garsios giminės atstovas sugeba Estijos prezidentė prie trapo pasitikti užsimaukšlinės striukę su kapišonu, nu, tai ką po to galima apie kitus šnekėti? Iš treningo išlindo. Nu, gerai, kad nusiemė treningą su trim raudonom juostelėm. Nes galėjo ir su juo ateiti. Ir tapkės, šlepetės jo. Taip. Nu, tai čia juokas jokais, bet iš tikrųjų, nu, tiek, vat, sakykime, iš to pasisakymo, tiek iš vyriausybės posėdžio paskutinio ir prieš paskutinio. Nes dabar mūsų vyriausybė, jinai dirba kažkaip, posėdžiai rengiami labai dažnai, labai trumpi, dažniausiai valanda arba pusantros, jokių diskusijų, tik tai už, prieš, arba ne, arba, nu, kažkiek dar padiskutuojame, tai vat paskutinis vyriausybės produkcijos pavyzdys, tai trečiadienį, tai yra užvakar. Kovo trečią dieną buvo pakeistas nutarimas dėl karantino. Nieko ten ypatingo nebuvo, ten gal žmonės paerzės. Nu, įvestas papildomas reikalavimas, kad tiem žmonėm, tarp kitko ir Lietuvos piliečiam, kurie atvyksta į Lietuvos Respubliką iš užsienio, tai įpareigoti vežėjai, užtikrinti, kad turėtų testą. Ir šiandien, sėdint prie kompiuterio, vėl išlenda pranešimas, kad vėl vyriausybės posėdis ir vėl to pačiu karantino klausimu. Taip, penktadienį. Vyriausybės posėdį du klausimai vėlgi. Pirmas tai, kad kadangi reikia padaryti tą testą,
ir įpareigota padaryti privačios kompanijos, tai vyriausybė turėtų už jį sumokėti, kompensuotas išlaidas. Taip. Tai žmogus žinomas kaip iš pasako, kad nu, mes kaip ir norėtumėm tą padaryti, bet čia staiga paaiškėjo, kad mums įstatymas to neleidžia. Tai mes surašysim, pirmadienį teiksim Seimui, skubos tvarka ir pirmadienį turėsim dar vieną vyriausybės posėdį tuo pačiu klausimu. O šiandien dar priimė to paties karantino nutarimo pakeitimą, kad įpareigot tą uždėtą prievolę padaryti testą dar ir turizmo organizatoriams ir kelionių organizatoriams. Tai taip galvas, nu, kaip gali susigaudyti žmonės, jeigu vyriausybė nutarimą keičia kas antrą dieną? Mano supratimu, tai, ką mes dabar stebim, va šitą durnevimą tokį, nesusigaudimą, tai yra lyderystės krizė. Ir Lietuva yra dabar lengva auka. VSD sako, kad ten Baltarusijos prostitutės gali bet perimti bet kurį. Čia na, irgi naujiena. VSD ataskaita paskelbė, kurioje vienintelė konkretybė buvo Baltarusijos prostitutė. Nes nors mes vat, šitoj laidoj, ne, mes Vanaguose pasakom apie Rusijos prostitutę, kuri Zoknių oro uoste įsiveisė. Taip, jie pasigavo baltarusiškai. Nu, jie tiesiog aš taip įtariu, kad negalėjo nieko daugiau sugalvot, kaip padaryti remarką į seną sovietinį filmą Briliantinė ranka. Jeigu pamenat, gerbimą Rūtą, ten irgi dora sovietinį taksistą gundė blondinė ir gundė restorane. Taip kad, nu, tai kaip, nu, ką, nu, tu mėly ponai žvalgybos vadai. Nu, ką aš galiu pasakyti? Aš galiu pasakyti, nu, tą pačią garsią frazę. Nu merginos, nuobodu. Taip, merginos, tikrai nuobodu. Nors briliantiniai rankoje ta vat scena yra vienas iš tokių istorinių sovietinio kino, ko ne sekso scenų. Jų galima buvo ant piršto suskaičiuoti. Tai bet iš tikrųjų, rimtoji dalis yra, kad VSD nepastebi, kad valstybė yra be galvos, iš principo egzistuoja. Tai be vyriausybės praktiškai, nes, nu, kaip jeigu paprasto raštelio nesurašo. Gerai, važiuojam toliau. Iš tų trumpųjų naujienų. Grybauskaitės skiepijosi ne švirkštų su nenuimtų dangteliu. Išplatino visiems, ta nuotrauka išsivažinėjo keliais tūkstančiais adresų ir tik tai tada, kada pradėjo kaip nežinau, gaisras, miške, eiti pasidalinimai ir pasakoti, va žiūrėkit, imituoja, jinai tada išplatino video ir parodė vis dėl to, kad jau ten ta adata susminga jos prabangų kūną. Bet tai kam reikia šitaip elgtis, Kestuti? Nu, aš nežinau, kad taip reikia elgtis, taip elgtis nereikia, bet aš laidą iš laidos kartoju, kad iš tikrųjų tiek su komunikavimu su valstybei, tiek su administravimu, tiek su visais kitais panašiais dalykais, su kuriuos reiktų iš tikrųjų atkreipdėmėsi, nu, yra liūdna, yra blogai. Ir kas įdomiausia, tai po tos nuotraukos, ten, sakykime, vėlgi tie, nu, kaip aš sakau, dvaro jogdariams yra nesvarbu, ką pasakė karalius arba karaliaus, sakykime, ten vizieris ar dar kažkas. Nes yra toks liūdnai pagarsėjęs Rokiškis Rabinovičius, kur Facebook'e reiškiasi, arba Rokiškis Rabinovičius, arba Richardas Savukynas. Tai kada jau atidus sekėjai pamatė ir išplatino tą buvusios prezidentas nuotrauką su kurie prie rankos pridėtas švirkštas ir adata yra uždengta plasmasiniu gaupteliu, plus dar viena medikė parašė, kad nu taip laiką švirkštą neįmanoma suleisto, kas yra viduj, tai jisai pasakė, jūs visi esat durniai, ten švirkštas automatinė adata. Tai ta prasme, nu, jis nesugebėjo sulaukti, kol buvusi prezidentė pati paneiks, kad tai buvo, ir kaip jinai taip įdomiai pasakė, tai buvo pozavimas. Taip. Tai, bet tai, nu, ar reikia buvusiai Respublikos prezidentai pozuoti? Nu, tai, arba jau tie peckeliai, kurie organizuoja tą visą propagandinę kompaniją, nu, suorganizuokit profesionaliai. Nu, jeigu yra, nu, pasamdykite, jeigu jau jūsų komanda nesugama to padaryti. Ir kitko, nu, aš nežinau, gal daug dėmesio šitam reikalui neskirsim, bet mes, vat, kelias laidas atgal šnekėjom viską, nu, prezidentas ir jo komanda nesugeba reaguoti į įvykius, kurie vyksta aplink prezidentą ir aplink prezidentūrą. Tai aš manau, kad tie paskutiniai pakeitimai, kada jisai, nu, kiek iš oficialios informacijos ten irgi,
išmėtė. Dvaro juokdariai aiškina, kad jie patys išėjo ten tie visi jo patarėjai. Aš vis dėlto taip linkęs tikėti, kad prezidentas su jais atsisveikino. Nes iš tikrųjų, su kuo jis atsisveikina? Jis atsisveikina su, nu, grubiai šnekant, su spaudos grupės vadovu, su komunikacijos vadu, kuris... Tai iš tikrųjų komunikacija buvo tragiška, nes tiek vyriausybės tarnautojai, tiek Seimo tarnautojai, tiek atskiri Seimo nariai, tiek tas pats mūsų anksčiau paminėtas Žygimantas Pavilionis. Nu, dar vienam interviu, ne ką blogesniam už šitą, jis yra pasakęs, tu taip, aš nuvažiavau, aš sugebėjau nusipirkti bilietą į Tbilisi, o nekurie vaikinai nori važiuoti į Briuselį, bet nesugeba nuskristi į Tbilisi. Tai vaikinai maždaug dirbkit. Tai, nu, ką po tokio, kaip po tokio teksto turi sureaguoti prezidentūrai? Jis niekaip nesureagavo. Tai aš manau, kad vis dėlto Respublikos prezidentui trūko kantrybė ir jisai susirinks tuos žmonės, kurie dirbs ir jam ir valstybei. Tai aš tą dalyką sveikinčiau, tuos pasikeitimus. Aš šitos pasikeitimus, manau, kad jie bus į gerą. Ir ten daugiau reikėtų žmonių mesti, kurie vaikšto per kelis kiemus vienu metu. Ir žiūri, kas čia laimės, ir nueina ir pas Gabriuką, ir pas visus kitus pasiderinti. Nes nemano... Na, taip, yra šita. Tai tikėsimės, kad pas prezidentą įvyks, nes tas lyderystės vakumas, jisai negali būti valstybė, nes valstybė tai yra pavojinga. Mums visiems pavojinga. Kolega. Mes taip daug šnekam, bet jūs atnešėte studiją šitą šautuvą. Kuris, čia ne šautuvas. Kuris gali... Čia ne šautuvas, čia boksliškai arba lietuviškai tas daiktas vadinasi kovinis spragilas. Tai aš jį atsinešiu ir pasidėjau ant stalo, nes situacija iš tikrųjų, nu, Lietuvoje yra... Mes čia jau taip beveik juokiamės prašaras, bet jinai iš tikrųjų yra labai bjauri. Ir žmonių kantrybė jau, nu, senka ne dienom, bet valandom. Ir, sakykime, vat, aš leisiu savo pacituoti Tomą Jeffersoną, buvusi trečią Jungtinių Valstybių prezidentą. Ir vieną įkūrėją. Jo, ir Jungtinių Amerikos Valstybių tėvą įkūrėją. Tai jisai pasakė vieną tokią labai genialią ir labai paprastą frazę, kad kai tironija tampa įstatymu, tai pasipriešinimas jai tampa pareiga. Tai va, tegul tą kovinį spragylą pamato tie, kurie kūrė Lietuvoj tironiją, ir mes čia va, neužilgo prieisim, dėl ko mes drįstam tą žodį vartot, kad iš tikrųjų jau kai kurie žmonės gali suprasti, kad priešintis jau tampa pareiga. Nes tam visam, kas dabar vyksta Lietuvoj, nu iš tikrųjų sunku rasti logišką paaiškinį. Ir ne tik tas policininkas, kaip ten tas virtualusis policininkas, kuris neva eis per visus Facebookus ir komentuos ir aiškins, kas kaip neteisingai komentuoja. Čia mes ne tik tai apie juos turim, ne juos turim omeny. Tas spragilas, tai jisai iš tikrųjų veikia, kai neveikia teisė. Ir jūs pasidalinot tokiu sprendimu, kurį priėmė Vokietijos viena iš žemių, teismas vienos iš žemių, taip, taip. Kuris pasakė ką apie karantiną. Cituojam iš lapo, iš tikrųjų, nes čia yra svarbus sprendimas, kurį priėmė Tiuringijos žemė ir ten yra pasakyta, kad taip. Ne mažiau nei daugiau, kad karantinas, tai yra lockdownas, yra antikonstituciškas ir turi katastrofiškai neteisingas politinis sprendimas su dramatiškomis pasekmėm visoms žmogaus gyvenimo sritims. Čia aš jau iš anglų kalbos, kurį turiu verčiu, taip jau atsiprašau už tokią kalbą, bet... Taip yra ir tai buvo padaryta išanalizavus duomenis, apie kuriais buvo grindžiami šitie griežti apribojimai. Tai yra visa statistika. Uždarimas. Aš irgi taip būčiau linkęs vartoti tą žodį uždarimas. Lietuvoje vartojama žodis karantinas, bet jeigu pasižiūrėti į karantino apibrėžimą ar tas priemonės, kurios taikomas, tai nėra karantinas. Tai iš tikrųjų yra totalus uždarimas. Ir dabar grįžtant prie šito teismo sprendimo, tai gal, kad žiūrovai suprastų, kodėl, sakykime, tas, nors buvo priimtas, kodėl buvo priimtas Tiuringija arba vienoje iš Vokietijos žemė. Tai Lietuva yra unitarinė valstybė ir, sakykime, vyriausybė priima sprendimą visai teritorijai Lietuvos. Vokietija yra federacinė respublika, pats pavadinimas Vokietijos federacinė respublika. Ir ten, va, šitie sprendimai, jie praktiškai buvo visose federalinėse žemėse
vienodi, nu, gal koks žodis keitės ar dar kažkas. Ir tuos sprendimus priėmė federacinių žemė vyriausybės. Tai vat, būtent buvo kreiptasi į Tiuringijos teismą, gal ir kitose yra, nes Amerikoje jau yra tokių kreipimusi. Mes jau minėjom savo ankstesnėse laidose, kad šitiem ieškiniam vadovauja profesorius Rainer Müllich iš Vokietijos, tas pats, kuris atstovavo viešą interesą bylose prieš Volkswagen, Deutsche Bank ir panašiai, tai iš tikrųjų nu, pakankamai... Jau laimėjo. Taip, tai vat, jis dabar jau tą irgi vieną bylą laimėjo, tai jinai iš tikrųjų yra labai svarbi, nes ir kas įdomiausia, kad dar ką teismas konstatavo, vat, Tiuringijos žemės teismas, konstatavo, kad tai buvo uždarimas šalies, buvo politinis sprendimas pasiremant klaidinga pandemijos statistika. Ir toliau dar teismas, dar vienas labai įdomus konstatavimas, kad teismas pasakė, kad pandeminė situacija, kurioje buvo teisinamas ribojimų įvedimas, neegzistuoja. Teismas konstatavo, nebuvo teisinio pagrindo nustatyti tokius ribojimus. Tokius ribojimus. Nes nebuvo valstybinės svarbos pandemijos. Tai ta prasme, kažkokia pandemija jinai yra, grėsmė tam tikrai yra, visa kita, bet tai nėra valstybinė svarba. Nu, bent jau taip konstatavo, ką mes galim pasakyti. Pagal tai, kokie iš tikrųjų skaičiai yra. Taip, kokie iš tikrųjų yra skaičiai. Ir suvaržymai buvo pasikėsinimas į mūsų visuomenės pamatus. Čia vėl citata iš teismo. Ir toliau dar gražiau, kad čia vat vėlgi, jeigu mes lyginsim, aišku, mums Vokietijos teismo sprendimai negalioja, bet pats principas. Ir dar teismas konstatavo, kad buvo pažeistas pirmasis Vokietijos pagrindinio įstatymo, jie neturi konstitucijos, Vokietijos federacinė respublika konstitucijos neturi, ten buvo priimtas dokumentas, kuris vadinės pagrindiniu įstatymu, bet iš principo yra konstitucija pagal visą supratimą. Tai pirmas to įstatymo straipsnis, jisai kalba apie žmogaus orumą. Jisai kalba apie žmogaus orumą, pats pirmas straipsnis. Ir teismas konstatavo, kad draudžiant susitikimus šeimose, pas senelį ar pas tėvą ar pas motiną negalinė. Pagaliau netgi draudžiant susitikimus tarp draugų, draudžiant susirinkimus, kada paneigiama susirinkimų laisvė. Tai buvo pažeistas pagrindinis įstatymas, kuris garantuoja žmogui orumą. Ir aš kaip tik vat, perskaitęs tą teismo sprendimą, pasiverčiau mūsų konstituciją ir ten ne pirmam straipsnį, bet vis dėlto dabar, kad nepanuot, man atrodo 21 straipsnis. Taip, 21 straipsnis jisai kalba taip pat. Žmogaus asmuo yra neliečiamas, žmogaus orumą gina įstatymas. Tai vat jeigu tikėtis, kad kažkas mūsų valstybėje, kažkoks teismas vadovautųsi tą pačią logiką, kaip vadovavosi tas Tiuringijos žemės teismas, tai mūsų vyriausybės sprendimai pažeidžia irgi ir žmogaus orumą, ir pagrindinę žmogaus teisės, laisvės ir panašiai. Bet tai, lyginant, dėl ko vat, įdomu lyginti, jeigu, pavyzdžiui, Vokietija ar Amerika dėl savo tiesiog demokratinių tradicijų gali apsiginti, nuo tokių situacijų ten negali būti vat, tokio utilitarinio, tokio prislėgimo žmogus, tai mes šitą kelią atgal į, nežinau, 85 metus nuėjom per tą nepilnus metus šitų uždarimų. Iš dalies tai tas vat gražinimas, nu iš dalies gali būti vadinamas ir tam tikrų tikslų, nes, sakykime, man teko klausyti tokią vieną labai įdomią paskaitą, irgi ten ją skaitė, nu, online, ją skaitė vienas iš Izraelio rabinų. Tai jisai pasakė, iškėlė labai paprastą klausimą, problemą iškėlė, labai paprastą, sako, vat, žmonės, kurie darė analginą, koks buvo jų tikslas? At, kurie gamina analginą vaistą? Malšin skausmą. Taip. Tai sako, yra analginą skausmą, malšina. Tai dabar, o tos vyriausybės, kurios daro, va, priima tokius sprendimus, kurie vykdo šią veiklą, tai koks jų tikslas? Ir sako, aš užduodu jums du klausimus, mėly žmonės. Tai arba jie yra visiškai kvailiai ir nesupranta, prie ko jų veiksmai veda, nu, kas yra šiek tiek abejotina. Gal jie nėra patys protingiausi žmonės, bet tikrai nėra, bet nėra kvailiai. Ir tikrai supranta, kokios gali būti jų veiksmų pasiekmes. Bet tai jeigu jie supranta, kokios veiksmų pasiekmes ir jie tą daro, nu, tai čia lygiai kaip su tai žmonėm, kurie darė analginą. Jie norėjo numalšinti skausmą, bet tai šitie veiksmai, tai jie veda į tai, jie veda į žmonių susipriešinimą, į neviltį.
Ir pasitikėjimo praradimą ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar judam toliau į linksmesnės temas. Žmogaus teisų klausimais Lietuvoje. Žmogaus teisų klausimais mūsų tai iškrypusi, iš tikrųjų, keista diskusija, į kurią įsijungia, kurią visiškų absurdų pavertė Tapinas. Suklastojas virš 400 tūkstančių vardų ir pavardžių. Ta klastotė demaskavo Audrius Bačiulis, įėjęs, kaip aš suprantu, į uždarą grupę Laisvės televizijos, kur buvo tariamasi, kaip suklastoti. Jūs dabar savo ekranuose matote. Ir ten vienas iš žmonių pasako, kad vienu žodžiu, kad pagal visą tą, ką jie ten, kad galima vienu žodžiu sugeneruoti lietuviškų vardžių ir pavardžių sąrašą. Ir tada labai apsidžiaugė, kad su visais duomenim generuojama, tai yra su visokiais privačiais duomenim sugeneruojamas tos pavardės, dirbtinai, fiktyviai. Ir tada jie, Tapinas jam rašo, susirašom IPM, tai yra privačiai ir tada aš duosiu pirmadienį saviškiams darbo, gal prašysim pagalbos, nes čia puikiai viskas. Ir paskutinė žinutė per kelias ten sekundės jie susirašo, kad jeigu reikia milijonų, tai tikrai reikia automatizuoti. Sužinok, ką jie slepia. Kauno policijai buvo toks laskolas. Ir jisai tada tokius avičius visus ką pagaudavo, turėjo gerą. Kada galiojo 122 straipsnis. Ir jisai turėjo visų sąrašus. Tik žinojau, kad jisai buvo toks vienas vyrukas, kurias jam pateikdavo, ką reikia, bet už tai gaudavo savo draugam bylų patvarkyti. Paskui tą vyruką nušovė kažką. Visos elito paslaptis vienoje Rūtos Jambutinės knygoje ir saugok mūsų nuo piktojo. Jau prekyboje. Kaip įsigyti, rasite šio video aprašymą. Tai yra tie visi dalykai, kuriuos ten nunešė ir ponia Čmilytė pasikaišė sijoną ir atėjo pasiimti tų suklastotų parašų tuščiose dėžėse, kas irgi matyti va tose nuotraukose, kurias kiti Facebook'o dalyviai labai greitai pagavo, kaip ta užkimšta švirkšta. Tai yra, tu nepakelsi tokio kiekio vis dėlto popieriaus, va taip va dviem delniukais, trijų dėžių, niekaip. Ir visa ta klastotė buvo demaskuota. Mano supratimu, blogiausia yra dalykas, dėl kurio Facebook'e irgi labai šmaikščiai yra kalbama, kad visame tame, tarkime, Tapinas, ne? Tapinas, jisai privatus, pusiau privatus, finansuojamas iš valstybės lėšų, bet privatus asmuo, jisai gali išsidirbinėti, kaip jam ateina į ancelės. Bet kai, taip, bet kai Čmilytė ateina ir ima tuščias dėžes ir dalyvauja šitame visame, šitoje falsifikacijos šventėje, tai mano supratimu, čia jau yra, aš nežinau, ar čia yra tik tai pažeminimas valstybės, šitų Seimo pirmininkės asmenyje, ar yra kažkas tai daugiau? Aš jau tos dėžės buvo arba tuščios, arba jeigu ten buvo... Jeigu jos būtų prikrautos popierios, viena dėžė svertų maždaug 50 kg. Tai tas neša 350 kg ant iš tiesų rankų. Ant iš tiesų rankyčių. Tai Savickas turėtų turbūt, aš nežinau, jis dabar jis jau turi alkūnės graužt, nes atsirado rimtas konkurentas. Atsirado taip liaunesnio kūno sudėjimo, bet daug stipresnis žmogus. Tai... gal buvo specialiai daryta, kad šaipytis iš visų. Tai kodėl šitame dalyvauja Čmilytė? Tai aš tą norėjau ir klausti. Aš sakau, jeigu užmanimas Tapino buvo pasišaipyti iš visų, tuo pačiu suniekinti ant tuos žmonės, kurie iš tikrųjų rinko tos, sakykim, parašus ir visą kitą, tai kokią rolę atlieka Seimo pirmininkė? Ir savų norų. Jinai nesislėpė. Skirtingai negu nuo anų, jinai nesislapstė ir priėmė iš karto. Tai tas daiktas buvo rašytas jos darbotvarkė. Parašų prieinimas iš Tapino. Tai čia, čia tiesiog, tai aš sakau, čia negražiai pasakysiu, bet aktyviai dalyvavo šitam šou. Ne tik, kad, kaip sakoma, jį toleravo, bet aktyviai jame dalyvavo. Ir labai teisingai pastebėjo dar vienas mano Facebook'o bičiulis,
kad, na, štai kaip jie nusigyveno dabar liberalai, ima jau tuščiomis dėžėmis, jau be inpilo. Nu. Masiulis ėmė bent jau pilnas dėžės, tai dabar jau jie degradavo iki tokio lygmens, kad tuščių dėžių kuo daugiau, tuo jiems yra geriau. Repetuoju. Ką? Repetuoju. Ir aš dar vis dėlto manau, kad vėlgi, šnekant apie tą tas, sakykime, ir atsakingų banko darbuotojų, vat kaip jūs paminėjote, tam susirašinėjime privačioje Facebook'o grupėje matosi pavardės, dalyvavimas tokiam vat feikinių parašų organizavime, tai aš manau, kad čia to atitinkamos tarnybos turėtų tuo dalyku susidomėti, nes tai, o, gal tai iš tikrųjų čia taip sklando tie gandai, kad ten buvo nupirkti vat šitie, ar ten CTP, ar dar kažkieno nutikėję duomenys, tai nu, aš nežinau, jeigu, ten, jeigu tai buvo iš tikrųjų tuščios dėžės ir nieko tenai nebuvo, tai vienas dalykas, bet jeigu ten buvo kažkokie bandymai ar kompiuteriuose lygia, kad generuot realius Lietuvos piliečių duomenis, tai man, mano galva tai yra ant nusikaltimo požymį galima išvelgti. Bet vienintelis, kas padavė į prokuratūrai ieškinį kažkokį tai pareiškimą, tai buvo Maldykienė, kuri nevėliau negu penktadienį paskelbė, kad jinai, kaip jinai parašė, kaltinu Karbauskį priekabiavimu. Taip ir visur nuėjo, kad Karbauskis yra kaltinamas, kaip prisidėjęs prie anų parašų rinkimo, prieš Raskevičių poną, tai yra prieš jo neatlikimą pareigų. O jūs, man atrodo, jo dienotvarkės galėsit papasakot, ką ten veikia šitas. Bet jinai visiems tokia, paskelbė tokią viešą erotinę fantaziją, kad, na, kurią visi suprato, kad Karbauskis spėjo per karantininį laikotarpį, na, papriekabiaut prie ponios Maldykienės. Kokią mes ten menulio frazę laidos pradžioje minėjom? Mes pilnatį minėjom. Čia antra pilnatis. Čia pilnatis ta pati, bet antra žmogus, kurį paveikė, sakykime tai. Kurį paveikė šitas visas reikalas. Tačiau, jūs atlikote analizę vis dėl to žmogaus teisų komiteto posėdžių dienotvarkių. Ar ten buvo kas nors apie universalias žmogaus teisės? Tai yra žmogaus kaip asmenybės, nepriklausomai nuo lyties, rasės, odos spalvos, nežinau, bendras bazinės žmogaus teisės, kurios dabar iš tikrųjų kenčia labai smarkia nuo tokią, nežinau, invaziją valstybės. Iš tikrųjų, mes turim didžiulę problemą vat, dėl to, kad yra ir tas vat, suvaržymas įvestas, uždarimas visos šalies. Ir kada kilo visas šitas skandalas, nu, aš tiesiog pasidomėjau vėlgi ankstesniais dabartinio žmogaus teisų komiteto pirmininko pasisakymais, dabartinio komiteto veikla ir kokios problemos yra nagrinėjamos ir panašiai ir panašiai. Tai sakykime, kas man pirmiausiai užstrigo, tai pačio savo darbo pradžiai, ponas Raskevičius pasako vat, genialią frazę, vėlgi. Turiu svajonę priversti šią šalį dirbti LGBT žmonėms. Tai dabar, vat, vėlgi, kada ten įgyna ir sako, kad jisai super kompetentingas, aš dar kartą sakau, aš tikrai, man visiškai neįdomi jo orientacija ar dar kažkas, mane domina veiksmai. Tai dabar įsivaizduokim, kad išrenkamas kažkoks žmogaus teisų komiteto pirmininkas ir pasako, mano tikslas priversti šią šalį dirbti baltiems heteroseksualiem vyram. Kokia bus reakcija? Kokia galėtų būti reakcija? Arba, sakykime, nu, išrenkamas kitas žmogus ir sako, mano svajonė ir tikslas privers šią šalį dirbti musulmonų. Kokia bus reakcija? Aš išsirašiau datas. Gruodžio 16. Nežinau, gal buvo anksčiau posėdžių, gal nebuvo, bet tiesiog tai, kas dabar yra Seimo tinklapyje. Posėdžio trukmė 1 valanda apsvarstyti 6 Europos Sąjungos reglamentai, kurie nu, ten ateina į Lietuvą. Taip. Posėdžio trukmė 1 valanda apsvarstyti, joks sprendimas nepriimtas. Sekantis posėdis tik tai sausio 6. Vienintelis klausimas pasiūlymas Europos parlamento ir Europos direktyva dėl deramo minimaliojo darbo užmokesčio visoje Europos Sąjungoje. Posėdžio trukmė 30 min. Ir dar tą pačią dieną apsvarstyta Edito Žiobėdės kandidatūra į vaiko teisų kontrolierius. Viskas. Sekantis posėdis
vasario 3 dieną. Dėl bendram šeiminiam gyvenimui naudojama turto registravimo problemų. Posėdžio trukmė 1 valandą 40 minučių. Ir buvo suorganizuoti du klausimai. Ten vėlgi daugybė, vėlgi nesakysiu, kokios pakraipos žmogaus teisų gynėjų buvo. Buvo ir iš kitų, bet jų buvo aiški mažuma ir, nu, klausimai, ta prasme. Ten kai kurios organizacijos skundėsi, kad mokyklos vadovybės remiasi dabar galiojančių nepilnamečių teisų apsaugos nuo neigiamos informacijos įstatymų, toks galioja. Taip, taip. Tai jie labai verkia, kad, nu, vat mes norėtume ateiti į mokyklas, vaikam paaiškit, kas mes tokie ir taip toliau, bet mum neleidžia, nes tas įstatymas galioja, nu, vat jį reiktų pakeisti. Stigmatizuojamos socialinės grupės, jo, apie jas tvyro dar daugiau įvairiausių suvokimų. Norėtume mes įgalinti jaunų žmonės dalyvauti žmogaus teisų veikloje, ypač iš regionų. Ir tai yra ta norėjai atkreipę dėmesį, jog mažose miestuose veikia tokios organizacijos kaip skautai, ateitininkai, nes jos savo veiklų organizavimui gauna erdves mokyklose, savivaldos įstaigose, tačiau žmogaus teisų organizacijos tokių galimybių neturi ir veikia pogrindyje. Ir asmenys, o asmenys dėl stigmatizacijos bijo veikti viešai, todėl sudėtinga plėtoti veiklą, nesant palaikymų iš šalies. Todėl aš manau, kad šitoje vietoje galbūt reikėtų ieškoti ir ne tik vykdomosios valdžios, bet ir leidžiamosios valdžios kažkokių iniciatyvų, kad sudaryti tas galimybės. Tai va tokie klausimai. Ateima prie keitimo tos nuostatos, kad negalima savo, na, kažkokiu tai seksualiniu taip, orientacijų mokyklose platinti. Jokių, tam tikra iš principo buvo, jokių. Buvo išsakyta. Ir paskui dar buvo vasario 24 valstybės kontrolės 21 metų plano pristatymas. Vieną valandą posėdis truko. Kovo 3 dieną, va čia prieš porą dienų, tai trys klausimai, Lietuvos Respublikos vyriausybės programos įgyvenimo priemonių plano projekto pristatymas, pasirengimo trečiajam visuotinės periodinės peržiūros ciklui pristatymas, pristatymas, net neteisės aktų, ir dėl strateginės komunikacijos problemų vykdant Lietuvos gyventojų vakcinaciją. Tai va tokie pagrindiniai klausimai, kurie buvo svarstyti nuo gruodžio mėnesio iki dabar, Seimo žmogaus teisų komitete. Ir visą tą laiką dominuojanti tema, netgi toj vadinamai mainstreaminiai žiniasklaidoj, yra karantino teisėtumo, žmogaus teisų apribojimas, teisės į susirinkti ir kitokie dalykai. Ir nei karto nebuvo šitie dalykai svarstyti. Ne. Yra toks daiktas kaip Europos žmogaus teisų konvencija. Taip. Ir ten labai, va, 10 straipsnis, jis labai aiškiai išsako, kad kiekvienas turi teisę į saviraiškos laisvę. Ši teisė apima laisvę turėti savo nuomonę, gauti bei skleisti informaciją ir idėjas valdžios institucijų netrukdomam ir nepaisant valstybės sienų. Buvęs karininkas Arūnas Rimkus, man teko su jo bendrauti vasario 16 dienos minėjime, jisai, kur buvo kariuomenės strategijos departamento karininkų buvo įsakymų buvo blokuotas sveikatos apsaugos ministerijos tinklapyje, tai rankomis, jų rankomis. Taikos metu kariškių rankomis. Aš paklausiau jų, tai man atsakė, kad jų darbą šitą reglamentuoja kariuomenės vado įsakymas ir kariuomenės, tai prasme, doktrina karinė Lietuvos. Tai karinė Lietuvos doktrinui ten tik tai buvo, na, ten neparašyta, kad jie gali dalyvauti cenzūroje arba kaip nors veikti viduje ir cenzūruoti žmonių mintis, todėl kad tai yra antikonstitucinis veiksmas. Kai aš paprašiau jų, kad jie man pateiktų tą jau vado įsakymą, tai į šitą nebuvo nieko atsakyta, man tiesiog buvo gražiai parašyta, kad mes patys tokių sprendimų nepriiminėjame, ką mums liepia politikai, tą mes ir darome. Tai yra, jie mums atsakė, kad iš principo tokius cenzūros veiksmus jiems liepia tokiu atveju arba Dulkys, arba anksčiau Veryga liepdavo šitos dalykus daryti. Ir mūsų kariuomenė užsiima cenzūrą, tai yra antikonstitucinių veiksmų mūsų politikų nurodymų. Mes taip, dabar išsiaiškinome, kad jinai užsiima dar kai kuo ir ko gero ne visai teisė. Yra toks Lietuvos Respublikos teisėkūros pagrindų įstatymas, kuriame labai aiškiai pasakyta, kad yra suformuotas Lietuvos Respublikos teisės aktų registras.
Ir jame yra visi galiojantys, bent jau turi būti, visi galiojantys teisės aktai. Ir jeigu jūs užeisite tą registrą, tai iš tikrųjų pamatysit, Andurniaus pasitikrinau, atsiprašau už tą įsireiškimą, yra savivaldybės administratoriaus įsakymas, kad tokiam tokiam name uždraus rūkyti balkonuose. Nes tam, kad jisai galiotųsi, turi būti paskelbtas. Tu turi būti paskelbtas. Ir labai aiškiai yra pasakyta, kad vėlgi 20 to teisėkūros įstatymo straipsnis, kad norminis teisės aktas įsigalioja kitą dieną po oficialaus paskelbimo teisės aktų registrė. Tai dabar vat, yra, aš pagalvoju, įdomu, ar ten yra kariuomenės vado įsakymai. Yra. Yra dėl priešlėktuvinės gynybos, dėl kitų dalykų, jie yra paskelbti. Nu, gal ne visi, aš nesakau, kad jie visi paskelbti, bet tam tikra šitam teisės aktų registrė, kariuomenės vado įsakymų yra bent keletas ar keliolika. Aš jau nujaučiu, ką jūs ketinate dabar pasakyti. Tai dabar vat paprastas dalykas. Tas teisės aktas, pagal kurį veikia tas departamentas, jisai galioja ar nelabai galioja? Ar jisai paskelbtas? Teisės aktų registrė jo nėra, jisai nepaskelbtas. Jo nėra. Aš tikrinau, nu, ten jo nėra. Tai sakykime, jeigu kariuomenės vadas įsako kažkokias ten vykdyti slaptas operacijas ar dar kažką, tai galbūt viskas ir tvarkoja, bet jeigu pagal jo įsakymą karinė struktūra veikia taikos metu ir dabar pažiūrėkim dar gražiau. Pulkininkas leitenantas Korizna, LRT kovo 2 dieną. Čia jo pasisakymas. Tinklapį LRT. Nežinau, gal buvo per televiziją, gal buvo tik tai interviu. Mes atlikom analizę, skiepų priešininkai sudaro 7% internetinių diskusijų dalyvių. Jie ne tik rašinėja komentarus, bet ir bando sutrikdyti valstybinių institucijų darbą. Daro kokias išvadas. Pavyzdžiui, masiškai rašydami elektroninius laiškus parlamento nariams ir vyriausybės nariams. Mūsų analitikai mano, kad jie pirmiausia suderina pozicijas uždarose grupėse ir tik tada viešai išsako savo nuomonę. Tai dabar, nu, taip, aš suprantu, kad jis sako mano, bet tai reiškia, jie atliko analizę, jie sukūrė efektyvias paskiras. Jie įsiskverbė į uždaras grupės. Iš principo, tai yra kriminalinė žvalgyba. Net jeigu pasižiūrėti... Strateginės komunikacijos departamentas yra... Nėra, bet tame ir esmė, aš noriu toliau sakyti, kad aš pasižiūrėjau, šitų subjektų sąrašas tvirtina Lietuvos Respublikos vyriausybė. Šito departamento, šitam... Kriminalinės žvalgybos subjektų sąraše nėra. Toliau jis vėl, vasario 5 jau pasisakymas LRT laidoje Labas rytas. Pulkininko leitenanto Gintaro Korizinos. Vėlgi jis mini, kad jie išsiaiškino, padarė analizę ir maždaug 7% interneto vartotojų yra priešiškai nusiteikę prieš skiepus. Taip. Tai dabar, vat, ką tai bendro turi su demokratinė valstybė ir ypač, kai jisai konstatuoja dar, kad jau išvada padaro, kad rašydamai komentarus trikdo valstybinius jūsų darbą. Jeigu rašo laiškus parlamento nariams ir vyriausybės nariams, tai irgi trikdo vyriausybės ir parlamento darbą. Tai aš leisiu savo prisiminti, buvo toks garsus rusų disidentas, Vladimiras Bukovskis, taip. Kuri paskui, kaip sako, iškeitė... Čia jis pats taip sakė, apminelį huliganą na Luisą Karvalaną, o jį realiai iškeitė Ženevos oro uoste į Čilės komunistų partijos lyderį Luisą Karvalaną tuo metu buvusi. Tai yra tokia jo, iš tikrųjų, labai puikia knyga, kuri vadinasi rusiškai Vazrašiajica vėter arba ir grįžta vėjas. Tai jisai aprašo toj knygoje, kaip jis rašydavo po 30 skundų per dieną sovietų laikais. Jis aprašo savo patirtį. Ir tie skundai buvo nagrinėjami net tarybinės laikais, kada jis rašė iš kalėjimo kameros. Galų gale tenai nuimė tos kolonijos viršininką. Dėl to, kad jie rašė tos skundų ir paskui patį išmetė velniopį vakarus, atsiprašant. Bet jeigu tu dabar rašysi 30 skundų per dieną, kaip rašęs sovietinis disidentas, tai pulkininkas leitenantas pasakys, kad tu trikdai vyriausybės ir parlamento darbą. Tai ką tai reiškia? Tu valstybės priešas. Atkestuti, ką jūs dabar pasakėt, yra pagrindinis dalykas, kuris įvykęs yra analogija su, aš jau suklausau, žurnalistų etikos kodeksas buvo toksai dokumentas. Ir yra tokia inspekcija, kuri daug nubaudė žurnalistų už neva pažeistas, netgi mane buvo nubaudę, už tokio vieno ministro privatumo įžeidimą. Pasirodo,
Jie taip pat nebuvo paskelbę to kodekso. Teisės registre ir masiškai buvo jų naikinami sprendimai. Visi sprendimai. Kas norėjo, ėjo į teismą ir panaikino visus tuos sprendimus. Tai šiuo atveju šitas strateginės, tai čia yra juokai, tarkime, ne? Čia yra tarkim, kažkokie tai žurnaliugos buvo paskelbti neetiškais. Kažkokie tai laikrašiai užsidarė dėl to, kad jiems buvo nutrauktas finansavimas iš valstybės visokių programų, nes jie paskelbti neetiškais. Bet šiuo atveju yra kariuomenės padalinys. Pagal jūs veikiantis nelegaliai, nes pagrindinis nu, tas dokumentas, kuris juos reglamentuoja, nepaskelbtas teisės aktų registre. Viskas. Šitoje vietoje visiškai nelegaliai veikiantis padalinys ir jisai reguliuoja, jisai lenda, jisai pažeidinėja nu, pagrindinės žmogaus teisės. Taip. Ir ponas Raskevičius, kuris vis dar užima žmogaus teisų komiteto pirmininko vietą, jisai ką svarsto? Jisai nesvarsto šitų dalykų. Jisai svarsto, kaip, kad trukdo eiti visuomeninėms organizacijoms, norinčioms papasakoti vaikams apie 79 lytį ar dar kažkokių tai svarbių dalykų gyvenime žinot, tikriausiai vaikui labai baisu, svarbu žinot. Jisai svarsto tos dalykus. Nu, dėja taip ir sakyti. Ir Tapinas priklastoja parašų, kad apginti. Kad apginti. Apginti pono Raskevičiaus teisę, būtent taip žiūrėti, išsiminėti niekais, netlikti savo pareigų. Nes aš ir bandžiau kaip tik ir tą pasakyti ir norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų yra labai daug problemų, kurie, ypač dabar, kurios liečia fundamentalias žmogaus teisės. Nes sakykime, lygiai taip pat vat, vėlgi, judėjimo laisvė, čia papildomas protokolas prie žmogaus teisų konvencijų. Tai vėlgi labai aiškiai pasakyta, kiekvienas asmuo, teisė, tai esantis valstybės teritorijoje, turi teisę joje laisvai judėti, ir laisvai pasirinkti gyvenamąją vietą. Tai čia net ne piliečius, čia net jeigu yra užsienietis ir jis yra teisė, tai, sakykime, Lietuvoje, tai jis turi teisę laisvai bet kur judėti. Piliečiai irgi taip pat turi teisę laisvai judėti. Bet ta teisė yra atimta dabar visuotinio uždarimo metu. Tai, nu, gal galėtų žmogaus teisų komitetas bent jau apie tas, nu, nelyskim tenai pačias ten kažkokias ten plačiausias, bet ten jau tas teisės, kurios aprašyto žmogaus teisų konvencijų europiniai, bent jau tas atkreipdėmės ir padaryt analizę. Lygiai taip pat, va, čia jau mes mažai turim laiko, bet dar ką labai noriu irgi taip pat būtinai pasakyti, kad, nu, pagaliau vėlgi, taikių susirinkimų laisvė, jinai irgi dabar yra atimta. Na, atimta. Nu, negalim 5 žmonės susirinkti ir aptart kažkokios tai veiklos pas kažką virtuvį. Jeigu jie dar savivaldybėj, tai yra savivaldybėj. Ne, tai savo savivaldybėj negali. Net savo savivaldybėj negali. Ir kitas dalykas, irgi esminis, atsakykim vėlgi, įstatymų taikymas. Tas baudas, kurias skiria policija. Tai 45 administracinių nusižengimų kodekso straipsnis, jisai kalba apie karantino taisyklių pažeidimą. Pirma jo dalis yra įspėjimas arba bauda iki 60 eurų. Ketvirta dalis, kurioje aprašoma kvalifikuota veikla, tai yra žmogus, kuris sukėlė grėsmę išplysti ten, tai tam, kad tai kitą dalį turi policija atlikti kažkokį tai tyrimą, įrodyti, kad tas žmogus sukėlė tokią grėsmę. Dabar ta garsiojo istorija. Eina žmogus miško keliu pas babutę, kirto savivaldybės sieną. Tai tvarkoju, pažeidė karantino taisyklės, sutinku. Įspėk. Arba bauda 60 eurų ir viskas. Kokiu būtų jis eidamas miškus sukėlė grėsmę išplist, jeigu jis dar sveikas buvo. Jo net neklausė, tu testą turi, tai gal jis turi vat, šios dienos testo rezultatą. Jo neklausė, jam iš karto įkalė 500 eurų baudą. Jokio tyrimo, jokinio. Čia ne žmogaus teisų pažeidimas. Yra savivaldžiavimas. Mano supratimu yra savivaldžiavimas policijos masinis, ir vėlgi, ponai Raskevičiui, tai neįdomu. Tas neįdomu, bet peržiūrėjant darbo atvarkės, nu, posėdžio trukmė 1 valandą, posėdžiai kas 3 savaitės, ir ką? Ir nieko. Ir tada, ir jeigu kažkas pasako, kad žmogau, tu neatlieki savo darbo, tai tu prieš jį, tai tu jį apkaltinti nebūtais griekais ir taip toliau, ir taip toliau. Tai sakykim, nu, tiesiog prašymas, nu, ponai Raskevičiui, nu, padaryk savo darbą, apgink žmogaus teisės. Padaryk, kad kariškiai necenzūruotų informacijos. Arba bent jau nuomonę pareiškti, ar tai legalu, jeigu jie veikia pagal aktą, kuris yra nepaskelbtas. Tikriausiai tai yra mažai tikėtina, todėl kad Laisvės partija su Teisingumo ministre priešakyje į programą
Tai yra teisėtumo, visą gražinti pasitikėjimą teisėtumu jais įrašė. Tačiau antrų sakinių parašė, pastatys naują kalėjimą. Norėčiau pacituoti dar vieną, pakeisti temą dar vieną. Priminti, kas įvyko, jau čia paskutinė mūsų tema, tai yra sulaikymai. Greta viso šito įvyko tokia drama iš tikrųjų, gausybė medicinos įstaigų vadovų sulaikyta ir Rimantas Stonys, žmogus, kuris, na, prie tvirtų socdemų jautėsi visiškai neliečiamas. Ir klientai tokios įmonės Limeta, tai yra, nu, jį tikriausiai tą įmonę aptarnavę ligoninių vadovai, kurie pirkdavo iš tos Limetos atsilikusią gana techniką, mokėdavo už ją, nors jau buvo pažangesnės technikos, bet Limeta prie stiprių socdemų buvo neliečiama. Tai vat reikėtų iš tikrųjų nepamiršti greta visų karantininių dalykų, kad po triukšmeliais visais vyksta ir kiti procesai. Man iš tikrųjų patiko, vėl antrą kartą cituoja Audrių Bačiulį, kuris nesuteikė prasmės tiems visiems sulaikymais. Sako, argi nereikėtų atkreipti dėmesį, kad kiek turėjo Brazauskas pagulėti po žemę, kad pagaliau teisėsauga išdrįstų pajudinti verslą, kurį jisai rėmė. Usonis, Usonio klinika, tai yra Žento klinika pajudinta, ir va dabar Limeta, ir dabar va... Nu, Usonio klinika, be jokios abejonės, tiesiog neįsietina su Brazausku. Su buvusio su stipriais socdemais, kurių nebeliko. Tai mes prieš kelias laidas su jumis aptarnėjom tą klausimą, kad Seime opozicijos nėra ir opozicijos valstybėje nėra, ir kad socdemai yra išsiblaškę ir išblaškyti, ir čia tiesiog aš vertinčiau labai paprastai. Pasinaudoja tą situaciją, tam tikros jėgos po kilimo, jos perdalina įtakos sferas. Taip. Čia yra įtakos sferų perdalimas. Čia ne kitaip yra, čia yra konkurenciniai dalykai, tiesiog taip. Išstuminėja, kadangi socdemai dabar visiškai su tokie sulaukėja ir jie iš principo nieko nesiskiria nuo kitų leftistų, kurie yra Laisvės partija ir liberalai su Stambulo konvencija, tai socdemaigi šitam visam skandalėje jie tyli, todėl kad čia yra vienminčiai. Tengi Šakalienė sėdi ragana ant šluotos, kuri pabuvo liberalė, pabuvo visu ir visur tiko. Ir visi šitos vertybės, kurias ponas Raskevičius turi svajonę įdėkti Lietuvoje ir priversti valstybę dirbti, tai yra socdemų dalykai. Bet čia turėtų pabusti, nu aš tikiuosi visą laiką optimistės, aš tikiuosi, kad pabus, na, savisaugos instinktas tų rėmėjų, kurie perka paslaugas iš politikų. Jeigu jie tokie bus silpni, tie patys konservatoriai, kokie jie dabar yra silpni ir lengvai pažeidžiami su visais išprotėjusiais ten užsienio reikalų komiteto pirmininkas arba su striukele prezidentę pasitikėjinėjantį užsienio reikalų ministrą, jeigu šitaip viskas tęsis, žmonės gerėja, pinigingiai, tai ir jums bus šakės. Nes jeigu dabar tvarko Usonį, jeigu dabar tvarko Limetos aplino, ta prasme, tą žaidimo plotų. Ne, tai ten tiesiogiai. Nu, ir Rimantas Stonį. Ten socialdemokratų Seimo narių žmona, ten dar kažkas taip, ten taip. Rajonuose aktyvų socialdemokratų partijos nariai. Nu, tai nu, ką čia galima pasakyti? Nu, neišsigelbės niekas, jeigu toliau tai vyksta. Neišsigelbės niekas, nes jeigu prasidės šitas drąsimas, jeigu kai yra nėra tvarkos valstybei, tai ir pinigams yra blogai. Susiimkite, vyrai, bent jau tie, kurie šitos durniukus išstumėt į valdžią ir galvojat, kad tai yra protingas sprendimas. Reikia valdžioje vis dėlto lyderystės. Gal to ir baigiam? Baigiam. Iki kito karto. Iki kito karto, viso gero.